Labas rytas, kviečiu jūs į nuostabų miško gėlyną, kur karaliauja miškinė žliūgė. Atrodo, kad miškinė ir pipirlapė apvaliais lapais įsitaisiusi prie jų kojų. Merė Popins išeina pro duris. 7 skyrius. Gražiai ir laimingai gyvensim. Paskutinė senųjų metų diena. Aukštai vaikų kambary Džeinė ir Maiklas dvynukai dalyvauja magiškam vaidinime vardu Nusivilkimas. Visada, kai Merė Popins imdavosi darbo, ją būdavo taip malonu stebėti, kaip kokį fokusininką. Ji ėjo pro vaikus ir rūbai rodės smunka žemėn nuo jos prisilietimo. Per Džono galvą ji taip mikliai nutraukė mekstuką, kaip oda nuo triušio. Džeinė suknelė nusmuko vos prisilietus, Barboros kojinaitės nejokais bėgte nubėgo nuo pėdų. Maiklas asmeniškai buvo įsitikinęs, kad Merė Popins jį žvilgsniu nuvilgdavo. O dabar viens du į lovą, sukomandavo ji. Sulik jo žodžiais pasklido tokia šviesa, kad jie šoko katras kur ir sulindo po patalais. Ji vaikščiojo po vaikų kambarį, dėliodama išmėtytus vaikų drabužėlius, rankėdama žaislus. Vaikai gulėjo šiltose lovelėse ir stebėjo, kaip čeža jos prijuostės skvernas, besisukdamas po kambarį. Akys jos buvo mėlynos, skruostai rausvi, o nosis smagiai užsirietusi, kaip olandiškos lėlės. Pažiūrėjusi ją, manė jie, niekaip nepagalvotum, kad ji nepaprasta. Tačiau ir jūs žinot, ir aš žinau, kad jie nebe pagrindo galvoju, jog išvaizda gali būti apgaulinga. Staiga Maiklui atėjo į galvą, kaip jam pasirodė labai svarbi mintis. Klausykit, tarė jis atsisėsdamas. Kada tiksliai baigėsi senieji metai? Šį vakarą trumpai atsitarė Merė Popins sulik pirmo 12 valandų dūžių. O kada prasideda? Toliau kvotė jis. Kas kada prasideda? Pasipiktino jį. Nauji metai. Kantriai atsakė Maiklas. Sulik paskutiniu 12 valandos dūžiu, atsakė ir purkštelė. O kas yra tarpė? Nenutilo jis. Kokiam tarpė, Maiklai? Ar tu žmoniškai nemoki kalbėti? Gal tu manai, kad aš tavo mintis skaitau? Maiklas norėjo pasakyti, kad taip, nes jis tikrai taip manė, bet niekados nebūtų išdrįsęs. Plyšys tarp pirmo ir paskutinio dūžio. Plyšy, skubiai paaiškino jis. Merė Popins atsisuko, perverdama į žvilgsnių. Daug žinosi, greit pasensi, pratarė pasipūtusi. Aš nedaug žinau, Merė Popins, bet noriu... Jis taiga nutilo, nes jos veidas jau buvo grėsmingas. Matyt, norai tave visiškai užvaldė. Na, dar išgirsiu nors žodį. Išgirdęs tokį atsakymą, jis nėrė po patalais. Per daug gerai žinojo, ką tai reiškia. Merė Popins vėl purkštelėjusi apie visą eilę lovučių, kiekvieną kamšydama. Ačiū, šitą aš paimsiu, pasakė ištraukdama iš Džono rankos mėlynąją antį. O ne, sušuko Džonas, prašau man gražinti. Aš noriu savo beždžionės, sukūkčio Barbara, kai Merė Popins atlankstė jos pirštukus nuo kandžių suėsto pinės kūno. Pinė buvo sena skudurinė beždžioniukė, kuri kažkada priklausė Mrs. Banks, kai ji buvo maža, o paskui visiems vaikams iš eilės. Tačiau Merė Popins jų neklausė. Nuskubėjusi prie Džeinės lovos, iš paklodžių ištraukė Alfredą
drambliukai iš pilkos flanelės. Džeinė iš karto atsisėdo. O kodėl tu atimi visus žaislus, pasiteiravo jį. Kodėl mums negalima su jais miegoti kaip visada? Merė Popins, lenkdamasi prie Maiklo lovos, atsakė į ledinių žvilgsnių. Prašau atiduoti keulę, griežtai pareikalavo jį ir ištiesė ranką paimti mažos paauksuotos kartoninės keulės, kurią teta Flosė jam buvo padovanojusi per Kalėdas. Iš pradžių keulė buvo prikrauta šokoladinių saldainių, bet dabar jau buvo ištuštėjusi. Toj vietoj, kur turėjo būti uodega, žiojėjo didelė skylė. Per Kalėdas Maiklas nusuko uodegą, norėdamas pasižiūrėti, kaip jį įtaisyta. Nuo tada jį ir liko ant židinio, o keulė apsėjo ir be jos. Maiklas tvirčiau suspaudė keulę rankomis. Nemerė Popins, tarė jis narsiai. Čia mano keulė, ji man reikalinga. Kas tau buvo sakyta? Paklausė Merė Popins. Ir jo žvilgsnis buvo toks baisus, kad Maiklas iškart atleido pirštus ir atidavė keulę. O ką tu su jais veiksi? Paklausė jis. Merė Popins rikiavo visus žvėris ant žaislų spintelės viršaus. Neklausk ir tau nemeluos, atkirto ji, pasipūtusi, ir jos prijuostės vėl sučiažėjo. Kai priejo prie knygų spintos. Jie stebėjo, kaip ji išima tris gerai žinomas knygas. Robinzoną Krūzą, Žalėje pasakų knygą ir Motulė žasies eilėraštukus. Po to visas atvertė ir padėjo priešais tuos keturis žvėris. Negi ji nori, kad žvėris skaitytų knygas? Nusistebėjo tyliai Džeinė. O dabar, pasakė jį itin mandagiai priejusi prie durų, prašom visi nusisukti ir iškart užmigti. Maiklas atsisėdo kaip įgeltas. O aš, Merė Popins, noriu budėti ir stebėti, kada ateis naujieji metai. Stebimas puodas negreit užverda, priminė jį. Gulk, Maiklai, į savo lovą ir kad daugiau nė žodžių. Po to jį dar garsiai pašnipščiojo, užgesino šviesą ir piktokai trinktelio vaikų kambario duris. Aš vis vien stebėsiu, pasakė Maiklas, vos tik Merė Popins išėjo, spėjo išeiti. Ir aš taip pat labai ryštingai atsiliepė Džeinė. Dvynukai nieko nebepasakė, jau miegojo. Praėjo nedaugiau kaip 20 minučių. Ir Maiklo galva nusviro ant pagalvės. Ir lygiai po 15 Džeinės blakstienos nurimo ant skruostų. Keturi pūkiniai patalai vienodai kilnojosi nuo ritmingo vaikų kvėpavimo. Ilgą laiką niekas nesudrumstė jų kambario ramybės. Dindan, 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 dindan. Tylią naktį staiga ėmė skambinti varpai. Dindan, dindilin, dindan. Iš visų bokštų ir varpinių sugaudė varpai. Jų gaudesys iš miesto ataidėjo atplautė, atvilnyjo per parką iki vyšnių gatvelės. Iš šiaurės ir pietų, rytų ir vakarų dundėjo, dilindino, skambėjo. Žmonės persisverė per palangės, dilindžiavo savo pietų varpeliais. Tie, kurie pietų varpelio neturėjo, grojo melodiją su varpeliais prie durų. Per gatvelį ėjo ledų pardavėjas, su pasimėgavimu braškindama savo dviračio skambutį. Admirolos bumo sodo kampe laivo varpas perskrudė šaltą orą. Miss Lark svetainėje skambino mažą pusryčių varpeliuką, o abu šunys lojo ir staugė. Klink, klink, dindilin, dindan,
au, au. Visi, kas gyvas, skambino varpeliu. Jų melodijos suduždavo, atsikartodavo ir susiliedavo tamsioj vidurnakčio vėsoj. Po to vienu kartu viskas nutilo. Tokio iškilmingoje absoliučioje ramybėje vienas didelis laikrodis išmušė valandas. Dan, tarė didysis Benas. Tai buvo pirmasis vidurnakčio dūžis. Ir sulik juo kažkas vaikų kambarį sukrutėjo. Pasigirdo kanopų trepsėjimas. Džinė su Maiklu kaip mat prasibūdo. Abu krūptelį ir atsisėdo. Viešpatį, pratarė Maiklas. Aukščiausias, pasakė Džinė. Priešais juos buvo stulbinantis vaizdas. Čia pat ant grindų, labai susirūpinusi už pakalinėmis kojomis trikčioje auksinė keulė. Šlept, šalia keulės sunkiai plėstelėjo dramblys Alfredas. Paskui nuo bufeto viršaus grakščiai nušoko beždžionė Pinė ir sena mėlynoji Antis. O kai keulė, auksinė keulė prašneko, vaikai visai pametė galvas. Gal kas būtų toks geras ir pritaisytų man uodegą, pasitairavo į skardžius pigių balsų. Maklas šoko iš lovos prie židinio. Dabar kas kita, pasakė keulė, nusišypsojusi. Aš nuo kalėdų kaip nesava. Žinot, keulė be uodegos, tai negeriau negu uodega be keulės. Ar jau, kalbėjo jį toliau, apžvelgdama visą kambarį. Visi pasiruošė. Tuomet prašom paskubėti. Šitaip šnekėdama, ji mitriai nustraksėjo prie durų, lydima Alfredo Pinės ir Antės. Kur jūs einat? Sušuko Džinė nustebusi. Tuoj pamatysi, pasakė keulė. Eime. Vienu atsikvėpimu vaikai įsispyrė iš lepetes, užsimetė chalatus, nusekė laiptais keturis žaislus ir išėjo pro laukų jas duris. Štai ten, parodė keulė, ir pasileido riščia vyšnių gatvelę, o paskui pravartusi parką. Pinė ir mėlynoji Antis traksėjo šalia, cypdamas ir kvarksėdamas lyg laukinės. Iš paskos kepurnėjosi dramblys Alfredas, o Džinė su Maiklu lipo jam ant pilkų flanelinių kulnų. Virš medžių kabojo baltas apvalus mėnulis. Jis bėrė žibančius sidabrinius spindulius ant didelių parko pievų, o ant žolės, mirgančių šviesoj, tai šiandien ten šmirinėjome ne visokių figūrų. Alfredas ištiesė flanelinį straublį ir godžiai pavostinėjo orą. Ha, pasakė patenkintas, mes pačiam vidury. Saugus ar ne, keulė? Vidury ko? Pasmalsavo Maiklas. Plyšio, atsakė Alfredas, sulapsėdamas ausim. Vaikai sužiūro vienas į kitą. Ką tas Alfredas turi galvoj? Bet jiems jau auksinė kojelė mojo keulė. Vaikai pasileido pas ją, o aplink skaičios figūros tik žybčioje, tik mirga. Labai atsiprašom, pasakė trys mažos figūrėlės ir šmurkštelėjo vaikams pro kojas. Trys aklos pelytės, paaiškino Alfredas, nusišypsojęs, jos vis atmaišosi po kojom. Ar jos bėga nuo fermerio pačios? Paklausė Maiklas, labai nustebintas ir susijaudinęs. Oi ne, tik ne šiąnakt, atsakė Alfredas. Pelytė skuba jos pasitikti. Ir trys aklos pelytės ir fermerio pati šiandien yra plyšy. Sveikas, Alfredai. Ar tu gerai tilpai? O, senoji mėloji Pinė. Ką ir mėlynoji Antis? Valio, valio, štai, auksinė keulytė. Aplink skambėjo sveikinimo ir džiaugsmo šūksniai. Vieni pažįstami susitikdavo su kitais. Cino kareivėl, žygiuodamas pro šalį, atidavė pagarbą keulytei ir ta pamojo koją. Pinė paspaudė kojelės porai paukštelių, kuriuos jį pavadino gaidžių Robinu ir ziliukė Dženė.
Mėlynoji antis sukvarksėjo velykų paukščiukui pusiau išlindusiam iš kiaušinio. Alfredas tik mosavo į visas pusės straubliu ir garsiai trimitavo pasveikinimus. Ar ne šalta, brangutė, šią naktį vėsu? Tarė šiurkštokas balsas už nugaros. Džinė atsigrėžė ir pamatė barzdotą vyrą, apsirengusi keisčiausiais drabužiais, oškenos kelnėm, bebro kailio kepurė, su dideliu skėčiu iš triušio odegų. Už jo stovėjo pusnogis tamsiai odis su glėbiu kailiu. Penktadienį, pašaukė barzdyla, būk geras, duok šiai damai kailinius. Aišku, šeimininkė, šiaugiuosi galėdamas pašitarnauti. Didysis tamsiodis grakščiai švystelėjo ruonio mantiją džeinėjim pečių. Ta net įsižiojo. Tai jūs esate? Prabilo ji ir droviai nusišypsojo. Aišku, esu, pasakė aukštasis vyras ir jai nusilenkė. Vadink mane tiesiog Robinzonu, kaip visi mano draugai. Misteris Krūzas labai oficialiai skamba. O aš maniau, kad jūs esate knygoje, pasakė Džeinė. Taip, nusišypsojo Robinzonas Krūzas, bet šį vakar kažkas malonėjo jos neužversti. Tai matai, aš ir pabėgau. Džeinė pagalvojo apie knygas paliktas ant žaislų spintelės viršaus. Ji prisiminė, kaip Merė Popins jas visas atvertė prieš užgesindama šviesą. Ar taip dažnai atsitinka, smalsiai pasiteiravo ji. Deja, ne. Tik metų pabaigoj. Plyšys yra mūsų vienintelė proga. Atsiprašau, turiu pasikalbėti su... Robinzonas Krūzas nusisuko pasveikinti keisto į kiaušinį panašaus žmogučio skubančio ant gangandro kojų. Jo pakaušis buvo smailas ir plikas kaip kiaušinio, o aplink kaklą jis buvo apsimuturiavęs vilnonė šerpė. Sveikindamasis su Robinzonu Krūzu, jis klausiamai pasižiūrėjo vaikus. Dieve mano, sušuko Maiklas, nustebęs, juk tu baisiausiai panašus į storą drūtą. Panašus, užgėdojo iš didžiai žmogutis. Kaip galima būti panašiam į save, pačiam į save, norėčiau žinoti. Teko girdėti apie žmonės, nebe panašius į save, kai jie persidūksta ir per daug prisivalgo. Bet kad būtų panašus į save, niekad nebūk toks kvailas. Bet tu esi sveikas, stebėjosi Maiklas. Aš maniau, kad storo drūto nebegalima pataisyti. Kas sakė, kad nebegalima, sušuko įpykęs žmogutis. Na, aš maniau, kad visi karaliaus arkliai, visi karaliaus dvariškiai, lemeno Maiklas. Fū, arkliai, ką jie išmano? O karaliaus dvariškiai yra kvaili padarai ir daugiau apie nieką nežino, išskyrus savo arklius. Jeigu jie negalėjo mane sulipdyti, tai juk nereiškia, kad ir kiti negali. Nenorėdami jam prieštarauti, Džeinė su Maiklu palinkčiojo galvas. Tiesą sakant, tęsė storas drūtas, karalius pats mane pataisė. Ar ne taip, ką? Paskutinius žodžius jis riktelėjo kažkokiam dručkiui, kuris vieną ranką prilaikydamas ant galvos karūną, kitoje nešėsi pyragą. Jis labai panašus į karalių iš Merės Popins pasakos. Čia tikriausiai senasis karalius kopūstas, pasakė Džeinė. Ką? Ar ne taip, pasiteiravo karalius, atsargiai nešdamas pyragą ir prilaikydamas karūną. Mane sulipdėjai, riktelėjo storas drūtas. O kasgi kitas, žinok, kad tik šiai nakčiai su medum karalienės svetainėje. Bet daugiau manęs netrukdyk, mano 24 juodvarniai jau ruošiasi gėdoti ir aš turiu perlaužti pyragą. Ar nesakiau, sušuko soras drūtas, kaip drįstate galvoti, kad aš sudaužytas kiaušinis. Jis nemandagiai atsuko jiems nugarą ir didžiulė suskilusi jo galva subaltavo mėnesienui. Nesiginčykit su juo, tai beprasmiška, tarė Alfredas.
Jis visada toks įžeidus, jei kas primena tą kritimą. Ei, nelip kankoju. Žiūrėk, kas stumbi. Jis atsigrėžė, atsigrėžęs mostelio straubliu ir karonuotas liūtas šoktelėjo į šalį. Atsiprašau, mandagiai sušuko liūtas. Šiandien tokia baisis pustis? Lyg tarp kitko ar matėt raganosi? Ak štai, kuris lukterk. Ir negarsiai urgzdamas iššoko ant sidabrinės figūros grakščiai risnojančios pro šalį. Ei, sulaikykit, jį sulaikykit, susirūpinusi ėmė šaukti Džeinė. Jis dabar vaikys, raganosi aplink visą miestą. Šią naktį tikrai ne, užtikrino jos Alfredas. Jūs tik stebėkit. Na gerai, dabar pertrauka. Pailsėkite.